tai iš karto galiu pasakyti, kad ne aš pasakiau, o čia Zuokas pasakė, kad aš pasakiau. Dabar kalbant apie tas įmonės, kurias reikia atsikratyti, kuriuo, ne, tai ką aš nekau, tai aišku, apie ką eina kalba. Dabar kalbant apie dalinį privatizavimą arba galimą privatizavimą, dar pasakau, privatizavimą jokios kalbos neina, jokios kalbos. Akivaizdu, ko reikia, kad viešasis transportas kiltų į aukštesnį lygmenį. Aš tris dalykus pagrindinius iš tikrųjų noriu įvardinti. Tai aš, tiesą sakant, labai matau didelę prasmę profesiniam sąjungom. O dabar tas dalykas, kad per viešus pirkimus viskas labai išbrangsta. Tai kaip Vilniaus administracijos savivaldybės per praėjusius metus turėjo nulį pirkimą, kad sako. Nulį pirkimą. Tai yra tam tikras ženklas, kai visoje Lietuvoje yra tenai 12 tūkstančių.